atraskite savo patogią sėdimą poziciją. Giliai įkvėpk ir iškvėpk. Iš lėto užmerk akis ir leisk savo kūnui pereiti į gilaus poilsio būseną. Gilaus atsipalaidavimo ir atsinaujinimo būseną. Su kiekvienu nauju įkvėpimu leisk sau iškvėpti vis giliau ir giliau. Gerk į save vis daugiau deguonies ir tada jį iš lėto paleisk atgal. Leisk kūnui pasiduoti natūraliai tėkmei, natūraliam ritmui. Kvėpuok ir pajausk savo širdies plakimą. Pajausk šio žemės energiją, vandenynų energiją, 4 metų laikų energiją, saulės ir mėnulio širdies plakimą. Leisk sau patekti į gilaus atsipalaidavimo būseną. Savo širdies centre įsivaizduok gražiausią gėlę, kurios žiedai atveria besiskleidžiančius laiptus, kuriais tu pradedi eiti žemyn. Vienas žingsnis, antras žingsnis, iš lėto, ramiai. Laiptų gale pasirodo durys, o jas tau atidarius, jos atskleidžia šventą, šviesos kupiną kambarį tavo širdies šventykloje. Įeidama į vidų, leidi sau atsigulti ir patekti į dar gilesnio poilsio būseną. Būsena, kai kiekviena tavo kūno ląstelė prisipildo naujos gyvybinės, jaunatviškos energijos. Kvėpuok. Leisk savo kūnui, ląstelėms, protui ir sielai gerti į save viską, ko tau dabar reikia. Kvėpuok. Leisk sau paleisti stresą ir giliai atsinaujinti. Įkvėpk ir iškvėpk. Leisk savo kūnui susibalansuoti, pasipildyti. Bet kuri tavo kūno pasąmonės dalis, kuri galvojo, kad ji nėra pilna ar pakankama, dabar grįžta į vientisumo ir pilnatvės būseną. Bet koks gijimas
apie kurį svajojai, kurį manifestavai, ateina pas tave, žinant, kad gijimas iš tikrųjų yra grįžimo į vientisumą būseną. Grįžimas atgal į harmoniją, atgal į vientisą balansą. Kvėpuok. Pasitikėk ir leisk sau atsipalaiduoti. Viskas, ką tau reikia žinoti, tai giliai pailsėti, giliai priimti ir paleisti. Pajausk žemės energiją, kylančią per tavo kūną. Pajausk dangaus šviesą, užliejančią visą tave. Priimk iš žemės. Priimk iš dangaus. Leis savo kūnui ir sielai prisipildyti žemės ir dangaus energiją. Kvėpuok. Ir pripildyk save. Sugrįžk į savo visumą. Kvėpuok. Ir leisk kiekvienai ląstelei atsinaujinti, pailsėti, atjaunėti. Pajausk, kokia jautiesi pilna, žinodama, kad šis šviesa nutviekstas kambarys tavo širdies šventykloje yra visuomet čia. Tu gali sugrįžti čia, kada tik panorėjus. Giliai įkvėpk ir iškvėpk. Kvėpuok. Pamažu pradėkime kelionę atgal iš savo oazės. Iš savo vidinės širdies šventyklos. Atgal į savo kūną. Atgal į čia ir dabar. Giliai kvėpuok. Galbūt iš lėto pratemk kūną, o kai būsi pasiruošus, atmerk akis ir su šia nauja šviesa įsiliek atgal į savo nuostabią dieną.